Sūrski, kodėl pats nedalyvavote šeimų maršo atstovų susitikime su Seimo pirmininke Čmilyte Nilsen? Laukiu šitą klausimą. Norėjau, bet gavau atsakingesnę užduotį. Aš esu darbo grupėj, kuri turi surašyti mitingo reikalavimus valdžiai. Ir kaip sekėsi pildyti sąrašą? Sunkiai. Viena maršo dalis nori kovoti su gėjais, kita su Stambulo konfederacija, treti su skiepais. Visi tik sutarėm bendrai dėl vieno dalyko, kad reikia atleisti sveikatos ministrą Dulkį. Už ką? A va dėl šito, va, kaip tik visi ir nesutarėm. O, ateina. Filmuok. Ir žiūrėk nieko. Ne mane filmuok, ją filmuok. Ir žiūrėk nieko nepraleis. Labą dieną, pone Artūrai. Oras neįtin malonus, gal visgi užeinam pakalbėti į Seimą? Ha-ha, nepavyks jūsų gudrybė. Mūsų nesuskėpisit. O be to, iš Seimo visos Lietuvos problemos atrodo tokios kažkokios nerimtos, tokios netokios didelės ir svarbios. Rimtai. O kodėl jūs galvojat, mes taip norim patekti į Seimą? Tai vis tik norite. Bet ne dabar. Trumpam. Mes norim normaliai, kad su alga, su visais priedais, taip kaip jūs. Teisingai sakau. O, tauta pritarė, matot? Matau, jūsų kolega su kauke. Nu jo, su kauke. Bet čia ne ta kauke, kur nuo virusų. Nes mes visi žinom, kad nėra jokio viruso. Čia yra kaukė, kuris saugo, nu, nuo policijos ir nuo liudininkų, kad neatpažintų iš veido. Taigi pradėkime nuo to, kad čia nelabai galima rengti mitingus. Įstatymai reikalauja, kad mitingai vyktų nerčiau kaip 75 metrai nuo Seimo. Kiek? 75 metrai? Tai čia tie kolekna nenumeta. Mes nesutinkam. O kaipgi kitos Vilniaus vietos? Pavyzdžiui, Vingio parkas. Ne, ne, ne. Vingio parką mes protestuojam prieš partnerystę ir gėjus. Ten tam yra skirta vieta. O čia, prie Seimo, mes protestuojam dėl kitko. O dėl ko jūs protestuosit prie Seimo? A, nu, čia ne esmė. Mes čia atėjom kalbėtis ne apie protesto turinį, o apie formą. Klausykit, jeigu rinksimės Vingio parke, tai patys susipainiosim, ko susirinkom. Be to, tas parkas yra per didelis parkas, tu supranti, per didelis. Nu, jis yra tiesiog mūsų visi žmonės pasklinda ir kai paskui televizija iš viršaus filmuoja, tai atrodo, kad mūsų ten yra nelabai daug. O vat, aikštė prie Seimo yra mažesnė, jaukesnė, lengviau užsipildavo, nu, to šitas plotas lengviau užpildomas nepatenkintais žmonėm filmog. O gal norite geriau pražygiuoti Gedimino prospektu? Ką? Kaip paradas? Mes ne gėjai ir ne kariuomenė. Mes nesidemonstruojam, mes piketuojam. Čia nešau bulvaras, kad vaikščiot. Netinka. O kaipgi Kudirkos aikštė prie vyriausybės? Ne. Ten šalia yra McDonald's, o mūsų suveštiniai paskui visi nubėgs sumuštinių. Nu tai kaip čia atrodys, kada eilė prie sumuštinių yra didesnė negu eilė prie protesto? Einam, pasislėpsim nuo lietaus. Na, tada dar yra kalnų parkas. Ne. Mes neturim nieko prieš kalnus, o prieš Seimą turim. Todėl protestuosim prieš Seimą. Ir geografinę, ir kitom prasmėm. Pamaniau tiesiog, kad kadangi jūs vadinatės šeimų maršu, tai gal norėsite pamarširuoti, pasivaikščioti. Jo, pasivaikščiosim aplink Seimą. Jurgelį meistrelį ritmu. Jurgelį meistrelį. Ir jūs vaikai verskit valdžią, kaip Jurgelis verčia. Na, palaukit. Gal tada bent sutarkime, kad nesimėtysite akmenimis. O, jau nurodinėja. O tai kaip mums protestuot? Aš nenurodinėju, nurodinėja įstatymas. O, gerai, pradedam derybas. Mes esam linkę į kompromisus. Sutarkim, kad akmenys yra leidžiami tik tai. Suderinkim, kokios skersmens akmenys yra leidžiami mėtyti. Gal apsieikim visai be akmenų? Jūs norit, kad mes pasirodytume minkšti. Negudraukit, Čmilyte brūkšnelis Nilsen. Mes... Čia ne šachmatai. Mes šachų nedarom. Mes apsiribojam matais. Tada dar vienas prašymas būtų nestatyti kartuvių, nes atrodo agresyviai ir visai nekviečia dialogui. Nestatyt kartuvių? Tai ką statyt? Elektros kėdė? Ne, tai kai šitaip išbrango elektrą, jie siūlo statyt elektros kėdę. Net per savo pačių egzekuciją stengiasi apiplėšt ir nuskurdint tautą. O jūs ir vėl kalbėsite visos tautos vardu? Jau per aną mitingą atrodė jokingai, kai buvo kalbama, kad būdina tautą. O jau kitą dieną pasiskiepėjo 3 kartus daugiau žmonių, negu kad dalyvavo mitinge. Ten buvo ne šeimų maršo mitingas. Ir iš vis, mes protestuojam ne prieš skiepus. O prieš ką? O prieš... Ne čia esmė prieš ką? Svarbu, kad yra mūsų reikalavimas, kad nesiūstumėt į mitingą
provokatorių. Provokatorius mes atsivešim savo. Va šitą, būtinai nufilmuok. Kas čia yra? Baterija sėdo. Kas tau čia sėdo? Telefonas sėdo? Ne, nu tai čia, ne, nu, tai ką, nieko nenufilmavai? Nieko baisaus. Visas mūsų susitikimas filmuojamas. Čia yra kita kamera. Taigi čia televizijos kamera. Čia taip nufilmuos, kad iškreips tikrovę. Čia ne filmavimo kamera, čia yra propagandos kamera. Nu nieko, žurnalistai, propagandistai. Susitiksim rugsėjo 10, jeigu žinoma, išdrįsit ateiti. Gerai, viskas, mūsų pozicija supratot, susitikimas baigtas. Bet taip ir nesupratau, prieš ką jūs protestuojat? Nu, čia detalės, prieš ką protestuojam. Svarbu, kad viską išsiaiškinam, baigiam čia šitą susitikimą, nešk vėliavą, reikia uždengtą propagandistų kamerą. Na tai viso gero.